Jau pradžiai yra išleista 15 Vidmanto Sakalausko muzikinių knygų su 220 kūrinių, su 6 skirtingais žanrais ir 26 CD kompaktais. Muzikiniai serialai tęsiasi, ponai ir ponios. Pirminį šviesų rytojų su visiškai nauja mano sukurta muzika. Kaip smagu. Štai vertimas į anglų kalbą.
Štai įsigykite šias muzikinės knygas su CD kompaktais ir tada jūs galėsite klausytis muzikos iki pat jūsų gyvenimo pabaigos. Štai artėja ir muzikinis lobis, kuris gali būti visada jūsų. Pirmyn iš šviesų rytojį su nuostabia muzika. Širininkų klubo moterų ansamblį širdies melodiją. Vadovas kompozitorius Vidmantas Sakalauskas.